Sveiki visi, 12 valanda, knyga plus miestas, kaip ir kiekvieną trečiadienį mes esame čia, supę, Vera kafe namuose. Ir svečias jau šiandieną pas mus atkeliavo Gabrielius Liaudanskas Varas, kas nepažįsta, tai vis dėlto pristatysiu, tai yra dainininkas, dainų teksto autorius, kompozitorius, visuomenės veikėjas, socialinių iniciatyvų autorius, street art atlikėjas, pasidaryk pas kultūros propaguotojas ir dar yra kokie, nežinau, 10 ar 15 pozicijų. Aš dėl to neturiu šitos vizitinės kortelės, nes netelpa viskas surašyti. Supratau, bet aš tau galiu žinok duoti, kad tu paskaitytum apie save, jeigu netyčia. Tiek to, aš esu sutikęs jį, tai... Ai, buvai net vieną kitą kartą. Mes pažįstami, viskas gerai. Ar su Svaru, ar su Gabrieliu, su kuriuo tu daugiau bendrauji? Aš neturiu to bipolinio sutrikimo. Neturi? Ne, ne, aš vienas esu. Tu vienas, du viename. Taip, taip, bet vienas aš esu. Gerai, tai brangiai, šiandien 18 laida ir turim naują rubriką, na, vis dėlto antra laida šiais metais, naujais metais ir rubrika skamba štai, taip, gyvas skambutis, jūs turite laidos eigoje, kas aš įtariu, turėtų trūkti maždaug apie 40 minučių, nors sakė Gabrielius Varas, neužtrunkam. Sakė su dviem klausimais, po pusę valandos mes turėtume įsisukti per šiandieną, tai turėsime 40 minučių ir per 40 minučių jūs galite mums skambinti. Klausti, jeigu norėsit kas nors klausti, o šiaip tai klausimas būtų jums. Ir domana iš karto rodo, skatinu, kad jūs... Čia man duodė? ne tau, aš noriu, nu, tiesiog daug darbų dirbu. Mūsų nu tai gerai, daug, aš paskaitysiu. Gerai, jo, tik atsakymu nepasaky, gerai iš karto. Tai va čia yra dovana, ar ne, supo kuponas, galėsit nusipirti, ką ten norėsit už tą pinigų sumelę. O dabar yra jūs net, klausimas, jūs vienas klausimas. Net nesuklydot su atsakymu šiaip. Aš atsakymu, nes... šiaip tai mes jo, linkę klysti, mes mėgstam tai daryti, mes nesam žmonės, žinai, tai galim sau leisti. O klausimas būtų toks. Klausimas būtų toks, ar aš esu baigęs aukštąjį mokslą ir jeigu esu, tai kokia specialybė? Ar tau dažnai užduoda tokį klausimą, ar tamsta baigęs aukštąjį mokslą? Niekada. Ne. Man, mes iš karto parašyti ant galvos, kad tai... Ne, tiesiog nesinori niekam uždavinėti man klausimų bereikalingų. Nes gali būti pasekmės. Ne, tiesiog žmonės kažkodėl nusprendžia, kad nu, taip atsargiau reikia. O jeigu aš nieko nebaigęs ir įsižeisiu. Ai, kad tu jautrus, apsimerksiu. Taip, o jeigu aš pradėsiu kūkčiot ir įskverna. Gerai. Tai dar noriu vis dėl to internautant priminti ir visą laiką jų... Taip, o kaip jie vadinasi? Geras žodis. O kas tai yra? Kosmonautai, internautai ir kiti autai. Tai žmonės, brangieji, mėlėjai, būkit su mumis, klauskite, kaip visuomet vėlgi klausimus mes apdovanosime. Galų galia turite progą pabendrauti tiesiogiai su Gabrieliu. Nu, kas dažniau tave? Kaip tave? Aš dabar net nesivertu. Nieks mane Gabrielium nevadina. Išskyrus mamą. Mamą. Mhm. Mane tėčiu vadina arba Svaru jo. Gerai, nu tai tvarko. Arba tu, sako, žinai. Tu. Nu, žiūrėsim, kas mano liežuvio, taip aš ir bandysiu elgtis, ar ne? Tai tada pradėkim nuo pačių pradžių. A, jau turim užuominą, gerai, nuo užuominos pradėkim. Tai užuominą mes, aš žiūrėk, ką mes turim šiandieną tau. Nu, ką tau čia, aš nežinau, kodėl merginos taip parašė. O ką reiškia užuomina? Užuomina tai reiškia, kad tau gyvenime turi kažką reikšti šitas daiktas. Nieko iš tikrųjų nereiškia. Nieko. Gal čia tokios asociacijos į tavo plaukus ar nieko absoliučiai neturi? Ne, tai aš suprantu, kad aš plaukų neturiu, jo, bet niekada neverkiau dėl to, kad neturiu. Ir net jeigu būtų toks pasirinkimas, toksai... Reiškia, kada nors mes visi gyvensim tokiam pasauliu, kur galėsim save genetiškai modifikuoti, tai į klausimą šukuosiną aš atsakysiu ne, tikrai. Aha. Plaukų nereikia žmogui, kaip nu, man, ta prasme, man. Kiekvienas savo... Aš kažkaip nesutikčiau su tavim, man pasakytų, nusimkite mano atviruką, tai aš to tikrai nedaryčiau. Tai va, tai man kažkaip, tai žinok, ne tikrai jų netrūksta, nepasilgstu. Nereikia, nieko neduoda ir ar šalti, ar karšti, aš kažkaip vienodai reaguoju. Bet tai jūs senokai jų nebeturėjai. Tikrai taip. Tai, bet vis dėlto užuomenai yra iš tavo kažkokio gyvenimo atkarpėlės, kada turbūt gal tu turėjai tos plaukus. Nu, aš esu turėjęs plaukus, taip, iš tikrųjų. Ir jie... Kurioj klasėj? Jo, aš nežinau, man kokių 2-4 metų aš nusiskutau plaukus. About. Mhm. Bet iki to laiko aš jos turėjau įvairius, aš mokykloje tai net ir ilgus turėjau, aš kai buvau pankas, nešiojau ten ir, aiškiai, rokėzą ant galvos, visokiausių dalykų esu daręs su plaukais, bet kol vieną dieną tiesiog nusprendžiau, kad o kam jie. Bet čia buvo lažybos tavo gyvenime? Ne. Buvo? Lažybos? Mhm.
mano gyvenime. Na, arba tu kažkokiose socialinėse medijose esi užsiminęs apie tai, kad lažinaisi. Dėl ko? Dėl to, kad turėjai užsiauginti plaukus ir tada tu vaikščiai. Ne, ne, aš nevaikščiau. Ten kitai viskas buvo. Tai buvo? Jo buvo lažybos, važiavo sindikatas į kažkokią, buvo Europos čempionatas, man atrodo, kur lietuviai laimėjo Europos čempionatą krepšinio, čia daug metų atgal. Ir mes visi pažadėjom kažką tai padaryti, jeigu įvyks tokia, nu, ten jau stebuklinga, reiškia, stebuklingas reikalas, lietuviai laimėtų. Jo, aš pažadėjau užsiauginti plaukus ir jie laimėjo, aš net, nu kaip pasakyti, aš užsirišau skarą ir nieks nematė. Jie gal tiek užaugo. Per kiek laiko? Nežinau, 2 mėnesiai gal ten. Buvo garbanoti, kokios spalvos? Ne, ne, nu tokio, tokio. Ta prasme, ilgio, aš hebrai biškį parodžiau, hebra sako, nusiskus. Ir aš nusiskutau, taip kad aš plaukų nebuvau užsiauginęs normaliai. Sorry, o kokia tai spalva plaukų? Aš esu tikras lietuvis. Pilkoji? Ne, yra tokie šviesus. Ai, šviesus? Taip, taip. Tu blondinas, kaip aš gražu. Taip, taip. Aš dabar bandau tave įsivaizduoti. Taip, aš esu... Blondinas, didelių akių. Taip, žydrų. Žydrų. Ledo, ledo spalvos akių, taip. Gerai, pakalbėkime apie knygas. Nu, pakalbėkime. Pakalbėkime apie knygas, santykį su knyga. Ai, pasimkit mergaitės tą perūką, kažkaip aš nelabai jau, kaip koks tai, žinai, gyvūnėlis šiandien yra. Arba kaip kokie, žinai. Kažkas paliko. Ir nejaukų kažkaip būtų, žinai, nusijama perūką ir staiga, žinai, palieka tau prie kavos podelio. Iš tikrųjų, knyga atsirado labai anksti mano gyvenime. Tai aš kažkaip taip... Vienas iš pagrindinių laisvalaikio praleidimų būdų gal buvo. Aš augau, mes gyvenom Žvėryne name, didelė šeima, ten su giminės, ne vien tik tai mūsų. Aiškiai, didžiulė tokia bendruomenė. Ir knygos buvo, kadangi mano seneliai turėjo biblioteką, tai tokią nuosavą, tai, o draugų man seneliai neleisdavo atsivesti namo. Kodėl? Nežinau. Tai, jo. Nes buvo draugai, banditukai kokie? Ne, nu kokie banditukai, mes iš vis vaikai, man 6 metai. Aš 6 metų išmokau. Na, kad čia aš labai atsiprašau, mes turime tą pirmąjį skambutį, ar ne? Gyvas skambutis, tai skambutis koks tai yra, prašom, prašom. Tai, skambutis toks? Skambutis ne koks. O koks turėtų būti, viskas turėjo atsiliepti, žinot. Aha, tai turi, aha, tuoj mes garsia kalbį jungiame, pirmas kartas, tai jeigu techninės kliūtis, tai žinokite, pirmas kartas. Tai laba diena. Alo. Labą dieną. Aš esu Edita. Labą dieną. Čia yra Svaras pasisveikina su jumis. Tai prisistatykit, kas esate. Jūratė. Kaip? Garsiu. Labai sunkiai. Jūratė. Jūratė, Jūratė, puiku. Jūratė, iš kokio miesto esate? Nuostabu. Ar pas jūs šviečia saulė? Pas mus čia prie šių pašvie. Iš kokio rajono esate? Bet Vilnius turi dar rajonų šiek tiek. Mikro rajonų gal. Ai, Karoliniškės. Tai Karoliniškės saulė ir mums yra irgi smagu, kad pas jų saulė. Tai dabar gal turite atsakymą, kokia ta Svaro specialybė? Ką jisai... Mano specialybė karo. Karo? Mokytoja? A, tai jūs turite versiją, kad vis dėlto jisai baigė aukštąjį išsilavinimą, taip? Ir mokytojas. Aha, mokytojas tik tai jaunesnis. Jeigu mūsų tie, kas mūsų stebė, negirdi, tai aš noriu tiesiog paantrinti. Ar yra tiesa? Taip, aš, nu, iš esmės, aš baigęs Vilniaus edukologijos universitetą, tai kaip ir pedagogas. Štai šaunuolis, gerai pabaigė. Ačiū, ačiū, ačiū. O sakykite, gal specializaciją netgi žinote? Gerai, gerai, gerai. O sakykite, iš kur šitą informaciją išskaitėte internete, ar šiaip tiesiog kaip kolegos žinot vienas kitą? Duomenis. Domisi. Ai, domisi, tavim domisi. Tai Jūratė, ačiū Jums labai už skambutį, tai dovana keliauja sakamas. Jums. Labai ačiū Jūs pirmas tokia startuolė, kuri mums padėjote. Ačiū Jums labai, iki malonaus. Dėkui. Ačiū labai, iki. Mhm. Ačiū. Mhm. Va, pavyko, valio. Jaučiuosi sekamas. Gerai, tai mes kažkur nutrukome ties knyga. Jo, tai 6 metai buvo, nu, kaip ir visi normalu į mokyklą pradėti eiti. Aš išmokau skaityti jau gal net ir prieš mokyklą, dabar gerai nepamenu. Ir skaitimas man būdavo kaip laiko praleidimo forma. Nežinau, pirmos knygos,
bet aš skaičiau daug įvairiai, aišku, vaikų literatūro pradžioje, kadangi visas vasaras praleisdavau kaime, tai skaitydavau... Karvės reikėdavo įtmelšti? Ne. Ne. Neturėjo mano senelį karvių. Keulių turėjo, bet karvių neturėjo. O šėriai keulės? Tai aišku. Tai kaip ir minaitis, žinai, ne, kad būna gražios istorijas. Nieks keulių negano jau šį 20-am amžių pabaigoje. Aš labai sprašau, aš miestietė, tai žinok, ir kaimo neturėjęs. Tai ai, nu, ir pienas šiaip nefabrikuose, ir duona ne medžių. Super, gera naujiena šiandieną, to ir pasidžiausiu. Nors dabartinis pienas, kurį geria, tas jau net neaišku. Neaišku, iš kur jis, gal jis, žinai, iš kokoso. Pienas yra tik tai, man atrodo, brendo pavadinimas yra šiais laikais. Bet daug kas žinok, jau tokių brendų pavadinimų. Jo, ir tikrą pieną paragavę, sako, fui, kas čia tokio. Vaikams niekaip neįkišim, bet jeigu tikrai į kaimą nuvažiavęs, nežinau, ar tu su saviškiais bandėjai tokius eksperimentus? Ne, ne, negeria, aišku, negeria. Negeria, negeria. Man, ir netgi kas yra baisiausia, tai buvo laikotarpis, kai man tas pienas atrodė normalus. Nu, man patinka tikras pienas. Patikdavo, o dabar jau ir man atrodo, jau po truputėlį aš vis tolstu, nuo jo tolstu. Aš apskritai nuo pieno tolstu. Nebenoriu aš jo, žinai, aš kavą tik juodą geriu. Reiškia, šiaip pieną geriu tik tai tais atvejais, jeigu man rėmuoja da. Vieta yra nebervo. Labai nelabai reikalinga, tenais yra daug teorijų, kad tik tai veršiukai ir mažių vaikų tegu, tai turėtų jį tegu gerti. Tie, kas, reiškia, aš suprantu, kad teorijų pardavinėjimas šitam pasauliu tapo verslu. Aha. Geru labai. Nes apie kiekvieną klausimą 58 teorijos, kiekvienas gi pasirenka pas save. Nu, man padeda, ne? Man rėmuoja da padeda. Skanu, kodėl man jo negert? Kas, koks man ten Petras, Onutė, ar vis gali man, begerdamas. Tikrai, nu, aš greičiausiai nuo jo, ar nuo ko nors panašaus mirsiu, žinai, nepriklausomai nuo to, nes apskritai tai yra visų beveik pabaiga. Tai bus kaip bus, bet aš kažkaip, tai jeigu norėsiu gert pieną, tai man mažiausiai įdomu, kas kokias teorijas. Grįžkim prie knygų. Gerai. Taip va, tai pradėjau skaityt ir nesustoju po šį dieną, nes labai patinka. Visada skaitau, kartais net dvi knygas iš eilės, ne iš eilės, o vienu metu skaitau, bet kiekvieną dieną truputėlį paskaitau, jeigu tik tai būnu namie. Sakai, neįvykęs santykis tau su lietuvių literatūra. Kodėl? Dviejopas yra, iš tikrųjų, mano to santykio neįvykimas gyvenime. Visų pirma, tai aš, kai mokiaus mokykloje, tai sunkiai sugyvenau su tos mokyklos, kurią baigiau, vadinkim, lietuvių kalbos mokytoje, nes mokiaus aš ne vienoje mokykloje. Tai buvo ir asmeniškų santykių pagrįstas. Aš iš principo neskaičiau literatūros, kurią reikėdavo, netgi nerekomenduodavo, buvo privalomoji, nes mane gelbėdavo tais laikais, visą laiką būdavo rašinys ir laisva tema, aš rašydavau tik laisvą temą. Tai noriu pasakyti, gramatika, taigi būdavo pažymys sudarytas iš dviejų dalių, literatūra ir gramatika. Ne. Pavyzdžiui, pas mane buvo gramatika 3, taip. O literatūra 5. Ir literatūra tai yra turinys ir gramatika. Taip, bet... Nu, tai aš laišau laisvą temą ir gaunu už turinį, ir už gramatiką. Kiek už gramatiką tada? Aš gaudavau beveik visą laiką 2. Nu, tai tada... Ir už tą, nes bet ne dėl to, kad būdavo... Dabar aš gaudavau dažniausiai 1-2, bet ne už tai, kad... Reiškia, tas mūsų santykis taip ir tęsi. Ne už tai, kad aš ten netaisyklingai daug rašydavau. Aš darydavau klaidų, aš normalus žmogus. Bet, reiškia... bet aš jų nedarydavau tiek daug, kad tai būtų verta 2, tiesiog kadangi mes nesutardavom, tai... Mano mokytoja dažniausiai užnubraukdavo mano rašinį, parašydavo man 2 ir parašydavo savo rašinį, kaip aš, kadangi tai laisva tema, kad aš netaip suprantu viską pasaulyje. Nu ir mes taip ir bendravome. O žiūrėk, dabar tikrai problema yra lietuvių kalbos rašymas iš principo. Aš šneku apie technologijas, kad labai dažnai... Aš manau, kad tai yra ne lietuvių kalbos rašymo problema, tai yra pasaulinė problema, nes visų pasaulio kalbų rašymas atsiradus internetui pakito. Gerai, tada klausimas tau. Ar tu rašai su visom šiandien, aš šneku apie žinutes ir kai tu bendrauji internetu, ar visas naudoji lietuvių kalbos? Viešą postą reiškia nuo savęs rašydamas Facebook'e, aš rašau be klaidų su visą lietuvybę. Bet jeigu man reikia, bet jeigu reikia pakomentuoti nebūtinai, mailas nebūtinai. Tai yra privatus dalykas, kurį, nu jo, okay, tas komentas irgi galbūt viešas turėtų būti skaitomas, bet jeigu man reikia greitai pakomentuoti, pavyzdžiui, vyksta diskusija komentaruose, tai aš kartais, reiškia, ne visada iš patogios pozicijos būdamas tai darau,
Tai dažnu atveju kartais rašau be nieko, man širdies neskauda, nes nesijaučiu aš sąžiningai nuo to mažiau lietuvis, nes moko rašyti netaisyklingai, be to, darau klaidas, nes esu normalus žmogus, bet turiu, reiškia, žmoną ir dukrą ir sūnų, kurie visą laiką irgi seka mane. Ir visą laiką taip ir parašo, ten padarėjai ne taip, ten padarėjai ne taip, ir aš čiuk viską ištaisau, paskui grįžtu, ištaisau, po to rašosi ne kartu ir ten dar visokiausiai grįžti į, aš trumpinu privačiuose pokalbiuose visada, viešuose, tik tai jeigu noriu, kad tais nuskambėtų kaip bairis. Klausyk, ir dar vėlgi, tavo kūrybinis momentas, ar ne, tai, ką tu atlieki dainose, yra labai daug literatūros ir vėlgi tai yra slengas. Taip. Kaip čia, koks čia yra vėlgi? Koks noriu. Menas neturi taisyklių. Menas gali būti bet koks. Gerai. Menas gali būti, trys galvos gali būti ant skulptūros, ne, juk niek skulptorių nenu, nes sąmonė trys galvos. Kodėl trys? Tol, kad noriu ir darau. Ne? O reglamentas yra, nu, tarkim, bet pavyzdžiui, ne. Būtent tavo tekstams. Aš manau, kad kai atsiras reglamentas mūsų tekstam baigsis ir menam, ta prasme, baigsis laisvė Lietuvoje. Yra kas labai norėtų sureglamentuoti repą. Pasaulį jau matė mane, reiškia, Rusijoje repą jau nori sunorminti į tam tikrus rėmus. Aš manau, kad pas mus atsiras valdžios vyrų, kurie labai norėtų, kad mes būtume sudėti ant tam tikrų bėgių, bet... Nu, jūs skandate tiems valdžios vyrams. Maža, ko jie nori ir nieko jie nepakeis. Gerai, dar klausimas, bet palaukite, mylimieji. Tiek to klausimas. Klausykite, jūs gaunate per kepurę, tarkim, nuo tarkim, tų valdžios vyrų? Ką reiškia, gauname? Nu, tarkim... Kaip, o tai įsivaizduok, kaip mums galima duoti per kepurę? Kaip? Gerai, aš jinais labai vizualiai įsireiškiu. Nu, mus nekviečia groti nei fizių festivalį, taip. Tai skaudu, tai skaudu. Jūs ne miestą Karbauskis, taip? Mes niekada negrojom Naisių festivalyje ir greičiausiai niekada negrosim. Tai yra nu, labai skaudu. Jisai turėtų priimti kažkokį sprendimą. Gal susimilės? Gal pakvies mus tai, kada? Gerai, o tai... Nu, tarkim, mes turime keletą dainų, kur jūs mielai atliksim tenai. Gerai, užuomenas. Tai nu, turi vis tiek klausimą, turim pabendrausiu su internautais. Ir klausimas skambia, tai ai, rodykit klausimą, ai, nu gerai. Numetei telefoną kažkada, ne? Pasižiūrėk, dabar aš nesuprantu, man jo numečiau. Čia ne aš numečiau, Laura numetė, Laura baigmėtit. Bet aš negaliu niekaip palaukti. Va. Galva pasuk ir tada... Nes tik kokių būdų galiu skaityti. Ir vėl, nežinau, tu esi kundytė, turi klausimą. Aha, kaip aš palaikysiu vanį? Aleliuja, Dievas ir technologijos apsisuko. Gerai. Tai klausė vėlgi Jūratė, šiandien Jūratės diena. Gal išdrįsi parašyti knygą, kaip grupės narys kasytis būtų įdomu? Aš dažnai to klausimą sulaukiu. Tai turi tada supranti, jau atsakymą labai suprantat, Jūratė, supranti, Redit. Aha. Man nereikia. Ir kol man neprireiks, tol aš jos neparašysiu. Kaip žmogus negyvena kitiems, žmogus gyvena savo. Iš esmės, pagal savo vidinius principus, vertybės ir tam tikrus dalykus, nu tam, kad eit link savos laimės, ne? Tai, kai tai jau pribręs reikalas man pačiam, kad aš noriu parašyti knygą, aš ją parašysiu. Ir galbūt jinai bus netgi visai netokie, kokios žmonės iš manęs tikisi. Pavyzdžiui, Kastis parašė, nu, nuostabė man knygą. Tai yra pati juokingiausia knyga lietuvių literatūroje, kiek aš esu skaitęs. Iš tikrųjų, labai gera metafora, ten, nu, ten yra ant tiek viskas, jo ta turnerė, nu, ten nereali knyga, viskas. Aš tokios knygos nesugebėčiau parašyti, bet tokio tipo knygos man net neduota parašyti, aš jaučiu viduje. Kokią aš galėčiau parašyti, nežinau, bet kol kas aš nenoriu to daryti, nes, nu, daryčiau pusę kojos, netgi ne vieno pusę kojos, pusę rankos ar kaip vienu pirštu. Nes žiauriai turiu ką veikti gyvenime ir nepykit, bet nu, laiko daug dėvė mėgų užtenka, tai nieko nenoriu atsisakyti šiuo metu, ką veikiu, kai gal senatvėje išeisiu. Ojei. Gerai, kitos jūsų laida per trumpa. Gerai, bet man klausimas yra toksai, ar tu iš principo esi rašantis žmogus, taigi, ne, nu, žinai, dabar aš šiais laikais... Nevadinčiau savęs, aš apart tekstų... Ir postų nieko nerašau. Tik gal visai nebloga knyga, klausyk, būtų iš tekstai postų. Ir postai, ne? Taip, o čia kaip skamba, tekstai, postai, arba... Taip, nu, tai tekstai, postai ir pamokslai. O klausyk, kas pas jūs atsakingas už tekstai? Kiekvienas rašo savo. Ta prasme. Kas ką šneka, tas... Kadangi kiekvienas turi atsakyti už tai, ką pasako, tai kiekvienas ką
ką galvoja, tą pats pasirašo ir pats paskui ir atsako. Ne, atsakom bendrai, šiaip iš tikrųjų. Ne, pala, taigi norit pasakyti, kad arba... tai yra tavo stulpelis, tai tu jį pats pasirašai, taip. Tada kažkas priedainį tas, kas taip. Dainuoja, rašo, taip, taip, taip. O po to jau dėl, dėl priedainio nu, mes turit visi sutarti. Dažniausiai būna, netgi, nu, įvairiai būna, iš tikrųjų tai nėra taisyklė, bet, sakykime, 90% būna taip, kad daina atsiranda nuo to, kaip mes, mūsų kolegos, Eškedancevas, duoda mums instrumentalą, ne, ir mes daug tų instrumentalų žiūrim. Ok, šitas atrodo viskas geras. Ir kuris pirmas, kastetas arba aš, pasako, ok, aš pradedu. Čia mano. Ne, sako, aš pradedu. Tai reiškia, tai jis parašo pirmą repą ir dažniausiai priedainį. Viskas. Tada aš rašau antrą repą, jau aš prisijungiu prie jo temos, prie viso to apgalvoju. Jeigu aš nu, galiu prisijungti, aš galiu pasakyti, Kasti, sorry, nu neturiu ką pasakyti šito klausimu, tada ta daina patampa solinė jo dažniausiai. Tai tada aš rašau antrą repą, jeigu viskas ok, ir tada galiu rašyti savo priedainį arba prisijungti prie jo priedainį. Pas mus dainose yra taip, kad kartais, dabar neįvardinsiu, bet būna nu, du skirtingi priedainį, netgi trys skirtingi priedainį, yra gal senesniais laikais buvo, tai tokie mes nerašom pagal šabloną, va, daina tokia, ir tokia struktūra nekintama. Ne, kaip norim, taip darom, bet kas ką šneka, tas tą šiaip ir yra parašęs. O atsakomybė jo bendra pas mus. Bet vis dėlto jūsų dainos tai yra nu, tam tikros istorijos. Niekada negalvojate vien iš tų tekstų, ką jūs dainuojate, išleisti jau galima knygą arba padaryti pratesimus. Žinai, kaip serialas kažkoks turėtų būti. Nu, ne visai istorijos, nes vis tiek storytellingo tas, ta tokia stilistika, tai yra, nu, kai būna istorija, reiškia, o čia gyveno vaikinas. Jau, jo, ne, gyveno, kad yra tokių dainų, taip yra apie kažkokį iš pirmo asmens arba iš trečio, kur apie kažką. Bet yra labai daug tokių, kurios galbūt nėra istorija, bet yra apmąstymas toksai tiesiog, kuria reiškia nuomonė, pavyzdžiui, daina arba dar kažkas. Tai daug panašu. Užuominų yra, žinai, yra labai daug toks koncentruotas. Nes mūsų labai muzika skirta stengtis, kad žmonės klausydami ją pradėtų naudotis ne tik tai ausimis, bet ir smegenim. Gerai, gerai, skaičiau. Gerai, tada smegenim pasinaudokim ir turim jau skaityti. Jau rodo man lapelį, kad mes turim skaityti, ką mes skaitysime. Čia knygelė pasižiūrėjo. O klausyk, o gal o tikrai reikia skaityti? O gal mes pasikalbame? Jo, tiesiog nori žmonės išgirsti. Daug klausimų. Tai, ta prasme, žmonės, jūs manot, kad aš nemogu skaityti? Arba, ta prasme, jeigu atsiversiu bet kokią knygą ir ją skaitysiu, tai kažką duos? Gal geriau... Atsakom klausimus kokius, nežinau, pasikalbam, nu taip įdomiau, ne, negu aš skaitysiu taip, mėlėjai. Aš tai visai norėčiau kokį nors, pavyzdžiui, tu poezijos turi? Posmą. Nu, aš klausimu, ne, nu, tu turi, aš neturiu, šiaip sąžininkai, aš net nesiruošiu. Šiaip sąžininkai, jo, aš suprantu, sąžininkai, pašnekam apie, aš neskaitau poezijos apskritai. Poezijos, tai jo. Ką tavo žmona sako, kaip jinai kompensuoja šitą skylį šeimoje, nes, tiesiog romantikos reikia moterim gėlių poezijos. Gėlių viskas yra gerai, o ką poezijos, ta prasme, vyrai eilėmis šneka savo moterim. Taip, taip, paprastai, taip, lietuviai. Rimtai? Niekada nemačiau tiesiog gyvenime. Čia visą laiką siekėmybė mūsų moterų. O tu norėtum, kad tai tave eilėmis? Ne, mes turim istoriją, reiškia, gerai, nu? Yra hegzametras toksai. Nu, toks, reiškia, Donelaitis. Ir mes nesame meistrai, bet mes buvom įsivedę kažkada tokį tiesiog juoką, kad karts nuo karto grupė, kur nors eidama, arba dalyvaudama, ar dar kažką, tai mes pradėdavom tai kalbėti. Pavyzdžiui, eini į kavinį, jūs sakai, prieki nustabioji padavėja, meniu man duoki, pasakyki, ką man šiandien suvalgyti, ką man geriau šiandien suvalgyti, ten turėčiau. Nu ir mes taip, į mus taip žiūrėdavo, iš pradžių nepatikliai, yra buvę, kad ateidavo apsauga, nieko nedarydavo, bet taip atsistodavo, pažiūrėdavo, pamatydavo, kad mes tiesiog juokėmės. Ir šiaip žiūrėjai geras bairis. Tai vat tokiom... Rezumė, jūs gaudavo to kotletą ar ne? Ne, ne, tai aišku gaudom. Bet tokiom eilėm, reiškia, vardan juoko, nu esu kalbėjęs, bet šiaip namuose mes eilėm nekalbam. Ne. O tu galėtum, pavyzdžiui, čia ir dabar dedikuoti ne, aš, man kokias eilės? Aš ne, ne freestyleris, aš ne improvizuotojas, ne pikredita. Gerai, klausimą turim. Aš pasakysiu šį eilėraštį tau kartą kitą. Va, prašau. Gerai, turim klausimą ir dabar taip. Jūratė, ne? Ne, šį kartą domantė. Jūsų nuomonė, ar repas nėra poezija? Nežinau. Čia irgi dažnai čia yra, matot, kaip yra. Jeigu jūs užduotumėt, aš manau, kad repas yra poezija. Ne, nes tai yra eiliuota, taip. Tai yra eilėdara,
Tai yra menas, tai jis turi ten, ta prasme, tas visas... Visiek ritmas kažkoks yra. Ritmas, rimas, ne ritmas, o rimas. Rimas su ritmu. Reiškia, viskas yra tvarkingai. Bet jeigu, Lidita, tu užduosi šitą klausimą poetų simpozime, kur net poetų sąjungoje sakys, kas tie valkatos iš gatvės, jie vadina save poetais. Ne, čia, žinai, nesąmonė. Tai yra, amžina, lygiai kaip kompozitorių sąjunga, niekada nepripažins, reiškia, kokios nors repo muzikos kūrėjų, kad čia yra kompozitoriai. Baigtų, mes čia kompozitoriai, mūsų kompozitorių grabuosi laido, žinai. O jūs kas tokie, jūs čia mėgėjai kažkokie, tai taip, mėgėjai, tai šiaip iš esmės viskas yra menas. Nugi, netgi kalti inkilus yra menas. Nu, bet kas yra menas, kas duobė yra menas, kas neba, išeikit į kiemą, pamatykit duobę su kas normaliai, gražiai. Reiškia, tai tvarkinga duobė, pamatysit, kad be įgūdžių prastai gaunasi. Sapisim, viską galima pavadinti tuo. Taip, taip. Aš manau, kad nu, tai yra poezija, ne visa gal. Nu, bet, okay. Aš grįžtant prie poezijos, tai, žinok, su tai nelabai sutinku, nes ar tu girdėjai, pavyzdžiui, dabar buvai kada nors poezijos pavasarį ir girdėjai šio laikinius poetus. Tai, na, ta baltos tai, ten kaip iš šiuolaikiniam šokį dominuoja baltos eilės, ne? Pilkos, nežinau, kokios raudonos, kokios tik tai nori, žinai, bet tai ne mano, žinai. Žinai, ką mes galim pasakyti? Mes galim pasakyti, kad mums tai nepatinka, bet neatimti žmonės teisės, negalim atimti iš žmonių teisės tai daryti. Tai viskas, nuo šiandien vis tiek, kai man esi poetas, svarbu širdelis, labai jautra širdelis. Svarelis. Svarelis. Pradėjai kalbėti. Žinok, svarelis yra kitas bičios. Taip prasme, ne dėl to, kad aš tai už. A, yra bet, dar svarelis? Jo, mes kaip... Tai gal sunus? Mes, ne, mes klasėje mokėmės, kai aš mokykloj. Tai buvo vienas bičios, kuris buvo už mane mažesnis. Tai jisai buvo svarelis. Supratau, pasidalinote. Jeigu būtų ūgis skirtumas į kitą pusę greičiau, greičiausiai aš būčiau svarelis. Bet mažokai pravardžių, aš sakyčiau, ant svieto. Kad, žinai, abiem reikia svaro, svarelio. Žinok, sąžininkai, aš pažįstu dar 3 svarus. Tai... Aš pats pažįstu dar 3 svarus. Pradėkime nuo svaras 409, ne? Alytaus grupė yra, kur yra svaras. Reiškia, Klaipėdai žinau vieną ir žinau dar Vilniui. Viena, nu ir va dar svarelį. O tu pas pirmas buvai svaras? Nežinau, aš neklausiu žmonių, kiek jie metų ir kaip jie gavo tą pravardę. Paprastai būna, supranti, kažkas užduoda tą toną ir po to jau nuvilnyja. Šiaip pirmų vadintis visą laiką yra, nu, taip subjektyvu. Nu, nieks niekada negali pasakyti. Gerai. Klausimas. Klausia Karolina, kas 2018 metais jūs labiausiai nustebino? 18 čia praeitė, ne? Taip, nelabai seniai, gal net praeitą mėnesį. Kokiu dovanų gavai iš kalėdų senio? Ojei, žinokit, nu, aš nemoku išrinkti populiariausios grupės, geriausio žaidėjo ir ten, ir kas mane, mane žiauriai daug dalykų stebina. Aš labai intensyviai gyvenu, pas mane labai daug nuotykių gyvenime, labai. Aš pastoviai kažkur tai... Įsiveliai, į problemas. Jo, nu, ir į džiaugsmus irgi. Ir mane stebina, ir kaip dabar diferencijuoti, žinai, nu kaip dabar pasakyti, va tu čia mane nustebinai labiau, o tu ne labiau, nežinau. Gal sakykim, pavadinkim, tai galbūt nėra pats didžiausias nustebimas, bet tai buvo pirmas mano kartas, aš buvau Ukrainoje. Reiškia, 3 savaitės Ukrainoje, nuo gamtos, meno istorijos, iki karo realijų, reiškia, iki dabartinių karo situacijų, mane ten stebino viskas. Ir tikrai paliko didelį įspūdį. O tai su kažkokiu tikslu tenais buvai? Nacionalinė ekspedicija. Aha, supratau. Aš tai ten visko turėjo būti koncentruoti. Aš ten būnu laive kartais irgi. Į bortais. Gerai, klausimas. Aha, gerai klausimas. Jezu. Turime Dovydą Maslauską. Maslauskas sako, kad jisai žiūri. Gerai, Dovydai, perdodam tavo linkėjimai. Tiesiog žiūri parašyta. Aha. Edgaras klausia, ar mokslai yra jūsų stichija? Ar iškart žinojate savo meninę kryptį? Na, čia tarp mokslo ir mokslas, muzikos. Mokslas nėra mano stichija, bet nepasakyčiau, kad aš esu negabus mokytis. Viską, ko norėdavau, aš išmokdavau. Blogai būdavo su to, kad nelabai norėdavau tais laikais ir motyvacijos mokslam nemačiau. Žinot, yra tokia paprasta istorija. Kodėl aš neišmokau užsienio kalbos gerai? Nu, mano užsienio kalba buvo vokiečių. Pirmiausia, tai irgi buvo tam tikras mano maišto dalykas, visi ėmė anglų. Tai jeigu visi ėmė anglų, tai aš imsiu vokiečių. Aš žinau, kad tavo tėtis vokiečių. Jo, mano tėtis vokiečių mokėsi, taip. Nu, aš gal turėjau mintį, bet, nu, reiškia, pagalbos tuo metu ten daug sulaukti nebuvo. Kaip? Tai, reiškia, ėmiau vokiečių, bet jos nesimokiau. Nes kam mokytis vokiečių, už lango Sovietų sąjungą, išvažiuoti į užsienį yra nulis galimybių gyvenime, nulis. O toks va, kam man ta vokiečių kalba, ką aš su ją darysiu? Ta prasme, mokytoja, kam man ta vokiečių kalba, logiškai man atsakykit,
kokią aš darysiu. Per klasės susitikimą galėsim. Nu, kokį klasės susitikimą? Kokį? Ne, nevaikštai klasės susitikimus. Tai, nu, ne. Ten ta mokykla, kurio ne ta, kur baigiau. Tai, tai vienu žodžiu. Ir aš nesimokiau. Ir automatiškai dabar šiuo metu gyvenime aš anglų moku žymiai geriau negu vokiečių, bet anglų aš irgi išmokau iš kompiuterinių žaidimų ir iš betarpiško bendravimo, o ne iš to, kad aš būčiau nuėjęs kažkokiu tai mokslu. Jeigu man jų reikia, aš galiu pasimokyti bet kada, bet kur, bet nesakau, jeigu būčiau nusprendęs sėti specialybę su kažkokia, nu, tokia amatinė specialybė, tai aišku, aš būčiau mokęsis. Aš ir dabar galbūt tai darysiu, jeigu man vieną dieną šaus, kad aš noriu išmokti kažko tai, kažko tai. Aš net nematau jokių problemų, reiškia, turėdamas aukštą įstoti kolegiją ir išmokti ten mūrininko amato. Jeigu aš sugalvosiu, kad aš noriu, reiškia, kokias nors viduramžinės krosnis mūryti, man reikia pagrindų, įstosiu į kolegiją, pasibaigsiu mokslus ir, ir mūrysiu. Kokios problemos? Su tuo tik ir sveikinu. Vis tiek dar mūsų pavadinimai yra miestas, toks žodis. Miestas, kas tau yra miestas? Ir kuris tavo yra miestas? Matai, kaip yra. Kalbėkime apie Lietuvą vis tiek. Jo, jo, miestas. Nu, Vilnius, aišku, mano miestas yra. Aš augau Viekšniuose. Viekšniai yra prie Mažeikių. Iki mokyklos aš augau Viekšniuose, didžiąją laiko dalį. Dėl to Viekšniai man irgi yra labai svarbus. Žemaitiškai mokėjai? Bet tai yra, jo. Bet tai yra ne, nu, tai nėra miestas. Tai svarbu. Tai yra miesto tipo gyvenvietė. Neįsižeiskit, man vėl. Bet reiškia, vadinkim daiktus tikraisiais vardais. Tai man dažnai klausia, iš kur aš esu. Aš kartais, ne kartais, tai pem kartais atsakau, kad aš iš Viekšnių. Vilnius per brūkšnelį Viekšniai. Galiu sakyti, kad iš Viekšnių, nes man, nu, nekiek, man patinka. Ir aš norėčiau daugiau laiko ten praleist, bet 300 km nuo Vilniaus yra daug. Ir su mano gyvenimo, jo, mano dėdė yra, ir su mano gyvenimo tempu kartais, žinai, kas būna apmaudžiausia, tai yra važiuoti pro šalį, pro Viekšnius, į Mažeikius, į susitikimą su kažkuom, ir žinoti, kad ten turiu 2 valandas, ir tada turiu skuosti atgal į Vilnių, arba į Kauną, arba į Klaipėdą, nes už tam tikro laiko tarpo turiu būti ten, ir į Viekšnius aš nepakliūsiu, net kai norėsiu. Tada galvoju, kaip visi mes. Aš normalus žmogus, reiškia, irgi, jo, vasara, su vaikais, vasara, eventą, nuvarysim viską, pažiūrėsim. Tai vienintelė tokia sąžininga dabar mano vidui kirbanti mintis yra, kadangi šie metai yra 800 metų Žemaitijai. Mm. Ir nacionalinė ekspedicija irgi šiek tiek atsirems į šitą įvykį Lietuvoje. Ir gal, Žemaitija, aš nežinau, šiuo metu yra planuojamas maršrutas. Šiuo metu yra dėliojami taškai, šiuo metu yra ten visokiausi dalykai daromi. Aš tikiuosi, kad jie padarys taip, kad mes kažkaip tos... Pro Viekšnius prasisite. Nu, ten yra venta. Yra venta, tai gal kažkaip, nu, bent jau mažuoju laiveliu. Aš suprantu, kad Vytautas didys ventoj nepaplauks, bet reiškia, Vytis galėtų, manau, kad ir bent jau kaip toks pagarbos praplaukimas. Jeigu ir maršruto nebus, gal aš kaip nors sutarsiu, kad nu, kažkur nuleistų dant toj tą laivelį, mes praplauktume ir ten Svarba, gal širdies. Svarba, man atvirai šnekant net smagiau apie Viekšnius kalbėti. Negu apie Vilnių, ne? O taip. Nes nieko apie Viekšnių nežinai. Taip, dėl to edukacinių iš tikrųjų momentų, tai ir dėl to ir smagu. O, gerai, turime dar žaidimus, mėsi žaisti? Ne. Melagis, tugi ne. Ritulininkas esi, ne, o tai yra tas žaidimas tam tikra prasme. Tai yra sportas. Gerai, sportas. Gerai, žvėkim tai kaip į sportą. Asociacijos, reikės tiesiog labai greitai tau sakyti, ar ne? Muzika? Aš Žemaitis. Aš Žemaitis, o Žeragis. Kas nori labai greitai? Gali tu greitai, tau reikia repuoti, jūs ten taip turėt viską sudėlioti ir ten turbūt, jeigu mėgotumėt ant to teksto, žinai, įtestumėt. O aš turiu įvardinti daiktavardį, būdvardį, ką nori. Asociacijos, su kuo tau asocijuojasi tas žodis? Muzika. Tyla. Emigracija. Ne aš. Drasa. Lietuvos kariuomenė. O, nu, kaip tu čia gražiai. Baimė. Ne Lietuvos kariuomenė. Tie, kurie priešais. Na ir komufležas čia turbūt neatsitiktinai, ar ne? Meilė. Lietuvos kariuomenė. Lietuva ir šeima. Nu, bet taip yra. Tai gerai, labai sąžininkai. Ką sakyt, nu? Labai smagu, man tai gražu. Gerai, knyga.
Knyga? Oi, nu va čia mes ir sustosim. Nežinau, žinok, nu 8000 knygų. Gerai, tada pabaig sakinį. Žmonėse mane erzina kai? Durni. Tiesiai, šviesiai. Ką čia pridursi? Mano ryškiausias vaikystės prisiminimas yra? Kada ta vaikystė baigės, dabar reikia pasakyti, ne? Ai, tu sakai, dar tame sėti, kas yra iki vaikystė? Ne, nu, štai tu atsakingas už vaikus, tai jau čia tame toj vietoj ir pasibaigė, kaip pat savo turi vaikų. Ir turi atsakomybę už juos nešti. Dabar reikia, okei, 20 metų, nu, trenžia, ne. Nežinau, kas mano, tai turbūt vaikų gimimas. Ne, vaiko gimimas gali būti ir pabaiga? Ne, nu ne, jau ne vaikystė turbūt, ne. Nu gerai, ne. Ne. Kažkaip tai vaikas vaikų prisidirbo, kažkaip ne, kažkaip skamba, bet kaip, žinai. Kaip aš džiaugiuosi žmonės, kurie gali gyventi vienu prisiminimu ryškiausiu, pavyzdžiui. Nu, pas mane jų daug. Milijonas. Tai kaip dabar pasakyt, kuris yra geresnis, žinai, kaip mylimiausias vaikas. Nu gerai, nu vaikystė, aš ankstyviausias. Gerai, kvapas. Ankstyviausias pažįstu keturių. Neatsimenu. Blynai, sakyk. Ne, neatsimenu. Mano pats seniausias atsiminimas yra 4 metai. Aš atsimenu darželio tortą, tą tokį želė ir iš leidinukų sudėliotą 4. Šitą aš atsimenu. Nu va, puikiai. Tai bet, nu okei, okay, tai jau būna ryškiausia. Labai gerai. Kai sutinku žmogų, pirmiausia atkreipiu dėmesį į... Žinai, į protą dažniausiai aš atkreipiu dėmesį. Aha, nes, kaip iš karto iš akių pasimato, ar ne? O vyras ar moteris? Pasirink, nu, pažiūrėk, nieko nesako, ir tu gal ką, iš proto, ne? Ne, aš dabar nenoriu, žinai. Pas tave priešais tave tokiam dideliam gražiom akim ir mirksi. Dideliam gražiom akim. Akim. Ir aš tada sakau, nu, kaip tas tavo protas įdomu, pasakyk ką nors. Sakyk žodį. Labas, žinai. Labas. Ir iš karto aišku. Aš pats, kadangi susiduriu kasdieną su tokia situacija, kad mane dažnai sutinka pagal išvaizdą ir palydį pagal, reiškia, turinį, kokį mes subendravom per tą laiką. Tai aš stengiuosi irgi to, nu, kaip, ne irgi, o to nedaryt, dažniausiai aš kalbuosi. Mhm. Tai vat kalbuosi ir matau, ir taip ir palydžiu, nes gražus ir durnas, nu vis tiek nelygu gražus ir protingas, ne? Aš nežinau, visą laiką norisi, kad būtų toks ir toks. Norisi, o vyrai tai apskritai grožis. Man tai kartais norisi to durnumo, nes labai visi aplinkų protingi dabar pasidarė. Durniot ir būt durnam, tai yra skirtingi dalykai. Gerai, tai padurniuosim tada per iššūkį, nes tau bandyta Simona metė iššūkį. Ar durniuosim? Ne. Ne. Nes, nu, nes baigėsi durnystė. Jo, jo, viskas baigėsi. Tokį, Jozo ir Litsko tokį. O kodėl tu nepriėmi? Gerai, Simona, tu įsivaizduoji, jinai tiek tave apdainavo, nes jūs buvot kolegos, ir kaip aš suprantu, kad ZIP radijo stotyje vedėte paralelės laidas, nebūtinai kartu. Nu, mes dar ir dabar vedam turbūt, ne? Aš nežinau. Aš nežinau, ar Simona veda? Nežinau. Nu, Simona parašyta. O mes tai turim tą laidą dar. Šį vakar galima, 10 vakarą. Jis sakė, specialiai tau užduotį davė ir sakė, ne. Sakė, nu, Gabrielius, ne, aš esu rimtas vyras ir aš tokio nesąmonių nedarysiu. Jo, šiaip aš nemėgstu daryti to, ko man sako, kad aš turiu daryti. Jo. Tu nesakyk, ką man daryti, aš nesakysiu, kur tavo eit. Tai labai geras, tas tu, man patinka. Jo, toks o yra. O gerai, kaip kariuomeniai tada? Tu man pasakyk. Kariuomeniai yra visai kita motivacija. Kariuomeniai, tu biškai supranti, kad nu, tai nėra paprasta diena ir paprastas gyvenimas. Tai yra vis tiek kariuomeniai įsijungia, arba tai yra pasiruošimas, kai tu turi išmokti. Reiškia vykdyti sakymus, arba tai jau yra situacija, kurioje tu privalai vardam bendro didelio tikslo. Bet mes dabar esame mūsų privačiame, laisvame, reiškia, meniškame gyvenime, kuriame nesame įsprausti įsakymo normas. Tai yra, nu, reikia rinktis, negalima, negyveni, va. Nembėgiu, esi. O žiūrėk, paklusti įsakymui. Nu tiesiog, va, tarkim, aš suprantu, kad jaunas žmogus yra ir jį reikia nukreipinėti tam tikrą linkmę. Bet pavyzdžiui, nu, tarkim, jau brandžiam žmogui staiga tau sako, šoktų ten į tą balą ir visaip marmaliuokės joje. Ir arba tu gali, arba negali. Tu, jo, aš suprantu, kad šiaip iš esmės yra neįmanoma valdyti kariuomenės, jeigu žmonės nevykdytų įsakymą. Tu privalai tai daryti ir ateidamas tenai, tu turi prisiimti, nu, tu jau sutinki su tom sąlygom, taip, kad tau reikės taip daryti. Be abejo, būna sunku, būna įvairių, būna ir durnų įsakymo, ne? Būna durnų įsakinėtojų ir dar visokiausių, būna tos situacijos, taip. Ir čia yra gyvenimas, kaip ir bet kokių, visur yra visokių žmonių. Bet, nu, tu privalai tai daryti, nes kitaip mechanizmas neveiks.
kitaip niekas, nu kas įsivaizduokit dabar, įsakymas vykdyti operaciją ir staiga visi kareiviai pradeda filosofuoti. Aš darysiu jeigu, aš neįsiu nes ten, aš eisiu tik tai tiek, nes man atrodo, kad čia... Ir mūšis pralaimėtas. Tai įsivaizduok. Ir reiškia, ir tai vyksta abiejose ir visi ten pradeda, vienas šaudosi, kitas eina namo, trečias... O kitas sako, žinai, gal tu brolau nešaudyk, nes reikia būti taikiam. Taip, gal apsikabinkim, gal reiškia, jisai į mane šaudo, o aš einu į atei, gal tau trūksta meilės, aš noriu tai apsikabinti. Taip, tu turi psichologinių problemų. Jo, ir visas, reiškia, skilėtas jį bandau apkabinti, liuodamas krauju ir... Tu žinok, va dabar atėjo netgi klausimai su vėliavėjami. Nu, ką aišku, nesuprastų, jėku, viskai užrimta priims. Simona Daumantienė klausė, kaip gimė kapitonas Lietuva su vėliavėlė, trispalvė netgi siuntė. Ką tai reiškia, nesupratau, pasakysi pats. Ir? Oi, kapitonas, tai kiek mes turim laiko? Tai greitai. Kiek? Lietukai, 1, 2, 3, ekspres. Penkios, oi, gerai. Tai va, 5 minutės. Daugiau klausimų jau nebėjim. Ne, dar vienas yra jiems nusiskytės. Nu, žinokit, nepykit. Jeigu mes liečiam kapitoną Lietuvą, tai viskas. Da prasme, nu, tai yra o tai penkios, neįmanoma. Aš jau 3 žodžiai, man 5 minutės. Mes jau gaištam laiką. Šitą... Aš mėgstu, viskas prasidėjo labai nuo paprastų dalykų. Nu, yra toks kapitonas Lietuva, galite rasti interneto erdvėje arba Instagramo erdvėje. Aišku, kapitonas Lietuva yra, aišku, superherojus, jis yra fikcinė būtybė, sklandanti ore, nors iš tikrųjų nėra, to paaiškinsiu. Kažkada pamačiau, man patinka Marvelis, patinka komiksai, man patinka superherojai, man apskritai aš manau, kad tai yra 21 amžiaus tam tikrų vertybinių dalykų skiepytojai. Ir tokie, reiškia, nu, suteikiantis. Mano sūnus iš karto paklausti, koks tu norėtum būti superherojus. Taip, tai va, tai atsiverskit kapitoną Lietuvą ir pamatys. Gerai, tai šiandien ir, jo, jo. Tai ir aš kažkada erdvėje užmačiau savo bičiulio perdarytą kapitoną Amerikai, kapitoną Lietuvą. Perpaištį kapitoną taip. Lietuvą. Man žiauriai patiko, aš tas galvoju, va, viskas gerai. Aišku, aš be abejo galvojau, mane ir dažnai klausiu ir dabar, kodėl ne kažkoks originalus lietuviškas. Bandžiau, iš tikrųjų, baltų žiūrėjau mūsų istorinės asmė, bet ką aš be nupiešiau, ką aš be sugalvočiau, tai gaunasi rekonstrukcija, bet ne superherojus. Nes superherojų reikia komiksų. Reikia kažkokio tai tokio, reiškia, jau komiksinio pasaulio atramos. Ir aš neneigiu, kad jis yra iš Kapitono Amerikos. Taip, jie yra pusbroliai, ten broliai, vadinkim, kaip norim. Reiškia, jo, yra viskas taip, bet aš, reiškia, paprašiau to draugo neužmesti tos idėjos ir padėti man ją plėtoti. Tai yra įrankis iš esmės. Kapitonas Lietuva, tai yra sukurtas mūsų, reiškia, įrankis, mano ir bičiulio, kuris man padeda dabar jau. Tai apie tai, kuris kalba, reiškia, tiem žmonėm, kurie galbūt su pilietiškumu ir patriotiškumu neturi tiesioginės sąsajos, ne, visas tas, nežinau, tų kompiuterinio pasaulio, tų šiuolaikinių jaunimo, dar visokiausių, bet tai yra tiesioginė sąsaja, kuri leidžia man jiem kalbėti apie patriotiškumą ir pilietiškumą. Spalvos, ženklai, tai, ką išneka, aiškia, tai yra superherojus, kuris tau aiškina tam tikrus vertybinius dalykus. O tai viskas per komiksus, taip, atsiprašau? Jo, komiksų nėra su juo, iš tikrųjų, nors dabar vat, jau negaliu taip sakyti, yra išleista vieno egzempliorio knyga komiksų su Kapitonu Lietuva, mama ją padovanojo. Aš kažkada tai susikūriau kostiumą. Yra tikras normalus kostiumas, labai rimtas Kapitonu ir jis dalyvavo mano asmenyje, reiškia, komikonė ir pirmam ir antram, kuris čia vyko. Viskas sutuliojasi taip, bet aš ir pats augu ir tobulėjau. Ir vieną dieną išsigrynino man ta idėja iki to, kad kapitonas iš tikrųjų nesu aš. Aš esu vėliava taip, aš esu žinutės nešėjas, aš esu lūpos, kurios kalba, reiškia, aš esu mintis, kurias jisai užrašo, bet iš esmės kapitono paskirtis yra. Ir dabar jau visur, jeigu atsidarysit jo puslapius, prie kiekvienos nuotraukos, prie kiekvieno dalyko yra parašyta, kapitonas yra kiekviename, darys kleisti jam veikti. Kiekvienas yra kapitonas ir reiškia, viską, ką tu gyvenime padarei kietai, visur, kur nugalėjai savo silpnybės, kur sugebėjai būti stipresnis, negu tau atrodė, kur tu įveikiai savo blogai arba silpnai, aš, reiškia, tai padarė kapitonas tavyje. Tu jam leidai veikti ir jis tai padarė. Tai yra tam tikras žaidimas, čia dabar, nu, jau rimtai kalbu, tai yra tam tikras žaidimas, bet tas žaidimas veikia.
Ir man kas labiausiai patinka, kad pradžioje, kai aš tai pradėjau daryti, daug, man nemažai žmonių, ai, tu taugi viskai, čia gi vaikų žaidimai, kas čia? Tai yra, dabar visi ateina, geras, sen, eik tu. Aš irgi kapitonas. Ir ką aš darau, ką reiškia darau, ir kokia yra viena iš, jis aišku dalyvauja visur, su kariuomenė, ten tam tikruose dalykuose, su visuomenė, komikone, dar kažkur, kur aš tik tai matau jį kaip jo panaudom būdą, bet iš esmės, kas yra man labiausiai žaviausia, aš ir dabar va, mašina stovi parkingė, ten yra šalmas ir skydas, bet kuris žmogus, gatvės sutiktas kartais, prieina, nu žino, kad aš atstovauju jį, galima nusifotografuoti, duodu šalmą skydą, dedu tas talpinu su jo sutikimu, dedu nuotraukas internete ir kiekvien su tai. Tai sustabdo, sako, duok šalmą, taip, taip, noriu būti taip, kapitonas. Prašau, taip, ir reiškia, ir ten būna užrašyta, netgi nebūtinai ten tavo vardas turi būti kas nors, bet purvašyti, kapitonas yra kiekviename, drįs kleisti ten veikti. Ir žmonės, aš esu matęs žmonės, kurie įsisaugo tas nuotraukas, žiūri, netgi rašo, man tokias būna žinutės, kad kai aš, reiškia, nebesugebu, aš pats asmeniškai, man irgi tai būna, kai aš jau nebesugebu, tai kapitonas man jie sugeba. Vat, pavyzdžiui, vakar treniruotėj buvau, aš jau lūžau ir nebegalėjau viskas, bet kapitonas, bet kapitonas patraukė, jo, jisai nuėjo ir mes tai padarėm. Gerai, aš pamastysiu dar apie tai, čia psichologiniai reikalai, bet klausimas ir aš matau. Reikia dvi raides prieki parašyti, nes kokia? Čia yra... Baigiam, jo? Jo, pabaigiam. Dabar ten yra užosus baigiam su šipsinėlė, tai reikia pa. Tai vienas klausimas ir viskas tikrai pabaigiam. Klausimas yra jau iš teatro srities, jau atsiprašau. O, jėsiu, aš tikrai atsiprašau. Tekst. Ir klausimas yra, nu, na, tiesiog aš tavęs neklausiu kaip profesionalo, ar ne? Ne, aš nesu teatre jau. Geras medis esu. Gerai, medis. Koks tavo būtų pasiūlymas, ką reikėtų pastatyti teatre, kokią literatūrą? Mes, knygos teatras inscenizuoja literatūrą. Norim, kad lietuviai matytų savo literatūrą. Toks yra tikslas. Tai ką tu įsivaizduoji? Kapitoną? Lietuvą? Daryti teatre? Nu, ten yra sudėtinga būtų, nes vis tiek, tai jau ten prasidėtų teisiniai dalykai, bet... Tai tu jų neduotum, ar ne? Ne, aš jų neduočiau. Vis tiek tai yra perdarinys. Reiškia, ten gali įsijungti visokie svertai, kurių aš pats nesuvaldysiu. Iš tikrųjų, aš norėčiau, kad būtų teatre ir, nepykit pasinaudosiu to, ir kine, reiškia, būtų atskleista pozityvi, gera, su gera pabaiga, su įdomiais nuotykiais, partizanų tema, Lietuvos laisvės kovotojų tematika. Bet dramos, be ašarų, ne, nereikia tų visų ten blogų, ten, kaip vis ir, bet kaip darėm, kaip ten čiuš padarėm, kur išeini, nu, filmas, koks nors, netgi apie blogas pabaigas, ne, paskutinį samurajimą, tai filmą. Reikėtų pasižiūrėk. Jau iškapštyti. Tai va, tai ten, nu, tu vat, kad žmogus išėjęs iš teatro, neišėjtų, kad, o, vėl ten mūsų lupo, žinai, ir vėl ten, o, jau mes didvyriai, bet, nu, ta prasme, ta lietuvėlė ir besiplaikstanti žvakutė, viskas yra su tom žvakutėm gerai. Mums labai trūksta herojų, mums reikia super herojų. Ir super herojus, jis turi tam tikras savybės, jas reikia tam tikrą prasme apie kapitono Lietuvą, bet asmenyje, Vanago, ten Klajūno, nu bet ko, Daumanto, ten nesvarbu, galim vardinti, bet reikia superherojaus kulto. Viskas, šaukštelis, superherojai, pagal jo dydį ir maštabus nuo knygos teatro. Brangiai, turiu atsisveikinti ir padėkoti visiems, kas mumis būna, draugauja, mūsų nepaleidžia. Dar padovanosiu dovaną, žiūrėk netgi koks pavadinimas. Žinai, ką sakė kapitonas Žvirblis apie piratus, kurie turi dvi rankas, dvi kojas ir dvi akis. Mėgėjai. Vieną būtinai reikia. Pum, ar ne? Tai aš supratau paskirti šito šaukštelio. Pum, tikrai. Gerai, tai visiems dėkoju. Iki trečiadienio. Visų dėmų žiūrėkite. Visiems. Ir kurkite savo miesto istoriją arba kurkite su mumis draugė. Taip. Istorija. Jūs patys būkit miesto istorija ir daugiau nieko nereikia. Istorija, viskas, daugiau nieko nereikia. Taip. Aleliuja.